Days like these that Labas rytas visiems, jau po 9, bet sumontuotas vlogas, tai jau gerai. Nu taip, sunkokai mėgau tas menulis, nežinau, viskas šiaip šviesta buvo balta naktį, vos ne knygą galėjai skaityti, dar galvą plyšo, tai ėjau vaistų pasimti iki mašinos, tada jau užmigau normaliai. Na bet, gal dėl to, kad aukščiai kilnojasi, kai važiavom autostradą, tai gan stipriai kilo, tai net ausis biškiai užspengė, paskui vėl leidomės, gal tie aukščiai čia įtakos turėjo. Bet kokiu atveju vieta tai fantastinė. Galim daryti pusryčius. Kaip senais gerais Dunojaus laikais. Un Dios el que te enseñó lo que puedes hacer con mi piel. Yeah, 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 yeah. Baby, si se nos da, yeah. Será lo que será, yeah. Los dos vamos a matar, yeah. Toda esa curiosidad. Baby, si se nos da, yeah. Será lo que será, yeah. Los dos vamos a matar, yeah. Toda esa curiosidad. Solo yo sé de ese lunar. Solo tú comes el pastel. Con estilo siempre te vas. Pero te vienes con placer. Me dijiste no quiero nada. Pero quieres todo mujer. Baby yo te hago soñar. Algo más rico que la miel. Mi droga que te legalicen. No digamos el pecado. Que hay cosas que no se dicen. Y en la piel tú y yo jugando. Baby para qué te dices. Tú solo dices que quieres más, que matemos la curiosidad, eso hacemos. Taigi, šiandien pusryčiams turim Pietų Amerikos avižinę košę su šokoladu. Ir truputį dar čia bitės skraido aplinkui. Skonis toks pat, lietuviškas. Home sweet home. Na, ir kas dar nelabai suvokė čilės mastelio, tai tuo jums parodysiu apie ką. Eina kalba ir kur mes dabar esam. Išsiskleidžiu žemėlapį. Taip, tai čia yra Santiagas. Čia nais karantinavausi ir iš čia išvykau. Tada aš važiavau ne pagrindinį keliu, ne penktu, o truputį aplinkui, kad tiesiog įdomesnių vaizdų pasigaudyti. Ir kažkur ties Kuriko aš iššokau į penktą kelią. Tai čia tas penktas kelias iš tiesų eina beveik per visą šalį. Ir aš dabar esu kažkur ties Čilien. Tada pravažiuosiu Los Andželą. Jo, čia yra toksai miestas. Ir tada dar važiuosiu žemyn iki Porto Monto. Po Porto Monto dar žemyn. Iki čia. O Hawkins miestelis. Paskui jau, jeigu nori toliau važiuoti, turi važiuoti per Argentiną. Arba aš jau net nebeįsivaizduoju. Tai čia bus mano finalas, nors dar galima Čilės pamatyti dar žemiau. Čia nesu dar visas regionas. Tada čia kažką dar paeksplorinsiu, pavaikštinėsim, gal atrasim kokių ledynų. Ir tada po truputį vėl pradėsiu kilti. Ir čia jau prasidės po truputį ugnikalniai. Tiesą sakant, aš jau du ugnikalnius pravažiavau, matot. Va šitie dvi širdutės. Tai čia ugnikalniai, kuriuos kopsiu. Visos širdutės yra, į kuriuos aš kopsiu. Tiesiog pradžiai nuvažiuosim iki maždaug čia šitos zonos. Tai čia paeksplorinsim, tada vėl kilsim. Tada įkopsiu į 1, 2, 3, 4. Tada vėl šaunam į šiaurę. Įkopiam į aukščiausią Ojos del Salado ugnikalnį. Paskui sekančius, truputį žemesnius. Čia bus 4 ugnikalniai šiauriai. Tada vėl grįšim ir tada damušim tuos likusius ugnikalnius. Aš kilu į viršų, paskui kilsiu į viršų dėl to, kad čianais vis tiek rudenėja ir viršūnėse jau bus šalta, todėl nenoriu jų pasilikti šitų ugnikalnių kaip paskutinių, nes tada bus problemų.
Tada todėl dabar pradžiui biškį apačią patrinėsim, tada viršų patrinėsim, o tada jau laisviau galėsiu vidurį išvaikščioti visus tos likusius ugnikalnius. Na ir tada laisvas laikas, galėsim dar vėl į šiaurę nulėkti, paplūdimių pasižiūrėti, taip pat pingvinų turėčiau pamatyti, va, artėjant link šiaurės, link pietų maišau. Nu, žodžiu, išmaišysim šalį visaip. Aišku, dėl to klimato, dėl to, kad jau po truputį rudenėja čianais, teks va daugiau pirmyn atgal suvažinėti. Nu, bet toks yra kelionės planas. Kad būtų daugiau įvairovės, kad nebūtų pietus, paskui šiaurė ir kelionė pasibaigė. Nes vis tiek, link pietų bus visiškai kitoks kraštovaizdis, vėsesnis, daugiau kalnų, šiauriai daugiau lygumos, dykumos, paplūdimiai karšti, šiltas, ramusis vandenynas, nes pietuose šaltas jisai. Nu, žodžiu, daugiau tos įvairovės, tai nenoriu, kad būtų karšta, šalta ir kelionė pasibaigė. Man tai geriau daugiau mikso, kuro neskaičiuojam, važiuojam, rodom, gyvenam kartą. Paliekam stovyklavietę, šiukšlių nepalikau, viską susirinkau. O, geras, pusė 11, keliaujam. Kas apžiūrinėjo mano mašiną, gal noriu, kad patraukčiau. Tikras pavojus, atvažiavo vietinis pasilabinti su ūkininkėliu ir čia tiesiog pristojo prie manęs. Viskas, gerai, paleidžiam vlogą kelti, pažiūrėsim, koks čia bus greitis ir šaunam į kelią. Vakar protinguolis nusipirkau pelytę, bet aš galvau, kad bus 2A baterija, ten pasirodo 2 dedasi 3A. Tai vadinas, suksim dar į kitą miestelį, nusipirkt baterijų. Važiuojam. Tik su nuotaikėlė į kelią ir bum, kamštukas. Ką vėl kokia avarija? O kas? O tai va kelias jūsų vlogas. Po truputį. Kažkaip lietai juda. Kaip ir šitą eilę. Ai ne, tiesiog vėl. Mokestis už kelią. Tik šį kartą eilė. Gracias. Gracias. Serio, pero bien si me conoce. Ya, ya, tú eres el anto de mi vida. No, claro. Y salida, pero iki Los Andželo, šiam 5 kilai. Stosim Los Andželio, nusipirksim baterijų, žiūrėsim miestą. Los Andželas, oh yeah! Truputį kitoks, bet Los Andželas. Nu va, tiek džiugavau ir viskas, ir nepavyko mums į tą Los Andželą įeiti. Tiksliau įvažiuoti į jį. Karantinas. Miestas karantinė. Ir kad jį įvyktum, turi turėti kažkokį darbo leidimą arba ten gyvenamą vietą. Stovi kariuomenė, stovi su automatais ir tikrina visų dokumentus, ką turi ten veiks ir panašiai. Sakau, vacation, holiday. No. Nebais. Nu ką, gerai, sakau, grįžtų į penktą kelią. Baterijų nusipirksim kur nors kokiai degaliniai. Rieki kareivaukai. Baby, yo te hago soñar algo más rico que la miel, mi droga que te feliz. No. Į miestą negaliu įvažiuoti, bent į degalinę užsuksiu. Kas belieko.
Nu jo, eilutė, tai neplanuoju aš tiek stovėti dėl baterijų. Varau toliau. Apsimok. Susirasiu nuo šalesnę degalinę. Atvykau dabar į miestą Lankoche. Bandysim čia pavalgyt. Ir kur užsipilt. Būtų visai gerai, nes jau po keturių. O aš pietų nelabai ką valgiau. Restaurant Pitim. Nu, pagaliau kažkas dirba. Nu, pavyko kažką užsisakyti. Užsisakiau meruzla fritas ir papas fritas. Tai čia bulvytas, kaip suprantu, o čia kažkas keptas. Išgėstu, supratau, kad sako, čia tik išsinešimas, kokie kai tinka. Veiksmas vyksta. Čau, gracias. Nu va, turim, kažką turim. Tai gal pavažiuosiu kokį pavėsį pavalgyti, nes čia tai numirsiu ant tos saulės. Eina sau, susiradau čia plotelį, galvoju, apsisuksiu ir bam! Nu karočia, kodėl taip nesiseka? Kodėl taip nesiseka? Įvažiavau kažkokį šūtiną griovį. Eina sau. Nu po paralys, po paralys. Nesandik streilę. Kai čia strigau? Visio, čia aš taip neišvažiuosiu, man reikia ištraukti. Kažkas ištrauktų mane. Oi, kai rūkysiu. Eina sau. Ne, be šansų. Reiks skambinti Renaldu, kad jisai vertijautų ir kažkokią mašiną su šniūru mane tam ištemp. Eik tu savo. Nu kodėl taip nesiseka? Nu kodėl? O, čia tas griovys vandens iškastas. Po paralys. O, policija prisistatė. Gracias. Do you speak English? No? No. I will try to call my friend. He speaks Spanish. Yeah, just... Oh. Yeah. Okay. Po paralys. Renaldas kaip tyčia nekelia. Kažkas iškvietė policiją, tai gerai, šiaip gal pagelbės. Eina sau, nu kodėl tai prasideda kelionės? Sorry. Yeah.
Elė, tai tik virvės reikia čia. Labai geras kampas, ant to iškart paguldytų, pakabintų ratą ir išsuktų, išvažiuotų. Dabar vis tiek 4 varomi. Eina savo. Čia ir subarikas nepagelbėtų. Jei. Yes, easy. Ok. Išsiėmiu daiktus. Al tirarlo para acá, se le pone marcha con la tracción delantera. Ok. Cuando se empieza a tirar, sale. Go. ¿Ah? Go. Second. Agarrándolo de aquí, lo va a bajar. Anda solo. Sigas, Mendo, que yo atvažiavo policía. Y al momento que lo baje... Tai kaip sakai? Reikia dar pagalbos, ar tai labai? Nu dabar jie čia bando suderinti man šniūrą, kad ištemtų kažkas. Nes aš kalbėjau su to vaikėliu, sakė, gali atsiųsti, duoti tą locationą, atsiųsti, gali traliuką, kad išsauktų. Man atrodo, greičiau čia jie susiderins. Žodžiu, ant ryšio dabar, gerai? Ant ryšio dabar, pažiūrėjau. Gerai. Ok, iki. Jo. Ai, va, vėlėt. Ok, thank you. Gracias. Nu jo, čia tai jo. Tumneilas 10 tūkstančių. Gal ištrauks, šaiką. Kitam kolė. Didžiausiam šūdė nesu buvęs. Žiūrėk. Nu, pasako. Eiks tu nakai. Žodžiu, galiu duoti su policininkais pašnekėti, bet kiek supratau iš jų net, nu, jie ta prasme paprašė, kad kažkas atvežtų virvę, nes čia matai, šitą tik tais važiavau atbulinio apsisukti ir bam, nepastebėjau šito griovio ir susėdo. Eik tu savo. Belekas, seni, belekas. Ir kodėl taip nesiseka? Tai dabar reikia, kad tiesiog šitas ratas paliestų žemę, aš tada iškabinsiu, žinai, išvažiuos. Tai jau įsisukau kilpą. Galas tai visiškai sveikas. Kaip ir, ta prasme, nu, neaišku, kaip šonas bus, nes čia šonas žemė kabino. Eik tu savo, aš tu man skambinai, aš negaliu atsiliepti, galvoju, blemba, tu jam perskambinsiu, o tu čia su tokiais bairiais. Jis angliškai susikalbėjai, ta prasme, su jais, ar ne? Ne, bet jau čia greitai viską suprato, kame repnė, žinai. Jeigu nori, gali prieiti, aš paklausiu šitą. Ok. Estamos viendo... Sí. Perfecto. Estamos... Mira, efectuó una maniobra de retroceso, ¿cierto? Retrocedió el vehículo y cayó en una zanja. Cayó la parte trasera del vehículo, está en la zanja. Entonces pedimos nosotros una grúa para tomarlo de la punta adelante y remolcarlo hacia... para que salga, pero el vehículo así a la vista no... Sakė, kad išsitims tave su kranu, kad didesnės žalos automobiliui nėra. Ir tau tiesiog reikės atsiskaityti su kranu vairuotojui ir kad jie pabūtų su tavim, žinai, kad viskas būtų tvarkoje, kad esmė tavęs nebaudžia nieko, tiesiog nori tau padėti. Va, kranas, tai čia turėjai mini virvę. Ok, I'm going. Varau į vidų. Šio veiksmas prasideda. Pala, tu būk ant ryšio. Aš pastatau tik kamerą. Okay, what is the damage? Gracias. No me pasó nada, no me pasó un daño.
plasmasį čia įlinko. Ja, it's okay. Here okay. Yeah, no scratches at all. Nada, uiga. Only this. Plasmasį įlinkė. Is it open? No, nada. Okay. Que es de plástico. Ajá, ya. Plastic, plastic. Se calienta. ¿Se calor de pelo? Ajá. Ya. Understand. Gracias. ¿Es suya? Ya. Sí. Eik tu savo, čia tai filmas. Nu, žioplys. Nepastebėjau. Sio, seniuk, matai mane? Jau matau, žvengi. Gracias, čiau, adios. Filmas. Ištraukė, galas visiškai sveikas. Net viena tik žolytė prikibus prie galo. Va kas tik pasilankstė, tai plasnasi šitą apsauginę, žinai, pačioj. Ir viskas. Daugiau. Visas priekis, kaip buvo, taip ir yra. Gracias. Šonas kitas iš viso nieko. Dugnas tai nematau, bet matai, dugnas pakilo, tai jis irgi nieko nebraukė. Tavo. Jo, tai sakė, kad nei karteris niekas, kad viskas kaip ir sveiko. Jo, nei karteris niekas. Nesa. O atvažiavau čia naisi miestelį pavalgyti tiesiog. Ei, nesau. Aš kitam kolė sėdžiu ir pasižiūrėjau čia, ir matau tavo žinutę senį, dabar reikia, tai numečiau tą kitą pokalbį, tau iš karto skambinti. O tu griovi. Perfekto. Ir žinai, aš sėdžiu mašiną, važiuoju atbuliniu ir jaučiu, kažkas ne to. Jo, čia tik šitas. Water hot? Hot water? Yeah. Aš žinok, visiškai nieko negirdžiu, kad tavo jisai pasukai. Nes čia tiek jisai, tiek policininkas sako apie karštą feną, kad čia nais fenų pavarius turėtų atsitiesinti, žinai. Tai va tik tiek. O daugiau tai viskas čia... Išsilaižiau saugiai, sakykime, nes būčiau, žinai, kokį žmogaus tvorą pataikęs dar kažkur, tai jau problemos būtų. Taip. Okay. Gracias. Va, bėdą padariau, nenusipirkau šniūro. Krokodilus nusipirkau, šniūro nenusipirkau. Jo, aš matai, paskambinau tau vokiečiui, sakau, užstrigo ant kelių, sakau, buvo dobė, ar sakau, užstrigo ant kelių, ką jam daryt, sakau, ar trauktis pačiam, ar sakau, jūs atsiūsite traviuką, sakau, kokį dors, aš sakau, galiu atsiūsite jo lokaciją, sakau, atsiūsite telefoną numerį, sakau, jūs ištekėsit, bet tada tau, kai skambinau, tu sakėjai, kad viskas varkoja, kažkam vokiečiui nieko neparašiau, tai parašysiu, kad viskas varkoja, sakai, sutraukė. Jo, sakyk, vietinis padėjo ir viskas, gal net policijos neminėk, žinai. Jo. Nesau. Video, kai atsiuntė į tą priekį, bulę. Pulsiukas iki 120 šoko. Tu dar nedaug. Bet pas mane standartiškai M5. Pasakau, pas mane savykai bus atveikti būna, ką? Nesau. Su nuotykiais. O atvažiavau pavalgyti. O pavalgyti atvažiavau. O matai, tas masmasi, tikėkite, kad vieno karščio gal net pati ištikės, žinau. Tai va, kol kas nieko aš jos nerūšinu, tegul būna kaip yra. Net patys policininkai sako, su fenu gali pavaryti ir turėtų atsitiesinti. Jo. O tam tada vokiečiu aš pasupsiu, sakysiu, kad viskas gerai išvažiavo, sakysiu, buvo užstrigęs, išvažiavo viskas. Jo, viskas taip, manau, ir taip formuojam. Nebent video vokietis pažiūrės. Aš matai, aš
yra čia, kiek ten stipriai pakibęs, galbūt, jeigu trauksiu, galvoju, gali nuplėšti kažką ten apačioj. Ir aš vadėl to ar pagalvojom, gal geriau jiems patiems duoti išsilūkti, galvoju, jeigu su piskaros, tai bus patys kalbė tada. Tas tiesa, bet ne, čia taip gan gražiai pakibau, žinai. Jo, bet matai, man per tą video aš, žinai, sunku suprasti. Atrodo, kad ten pizdauskas, tai kapo ten viskas. Eina savo. Kaip po pirtelės. Viskas. Filmas baigėsi. Ačiū už aplodismentus. Ačiū už komentarus. Ačiū už kritiką. Bet šiaip ką aš labiausiai jums norėjau parodyti, kas, ką aš gavau valgyti už 4 eurus, ką aš nusipirkau. Tai filė žuvies, bulvytės, agurkiukai su daržoviu ir bandelė. Pavalgau ir dar aš turiu porą valandėlių jo nepilnų kelyje. Tai dar iššausim autostradą, truputį pavažiuosim ir tikiuosi rasiu kokią ramesnę vietą. Sakau Mindaugui, kitas skambutis bus, kai man reikės su helikopteriu nuo kažkur nukelti. Ir šaika. Viskas sėkmingai baigėsi. Un Dios el que te enseñó lo que puedes hacer con mi piel. Yeah, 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 yeah. Baby, si se nos da, yeah, yeah. Será lo que será, yeah, yeah. Los dos vamos a matar, yeah, yeah. Toda esa curiosidad. Baby, si se nos da, yeah, yeah. Será lo que será, yeah, yeah. Los dos vamos a matar, yeah, yeah. Toda esa curiosidad. Solo yo sé de ese lunar, solo tú comes el pastel. Con estilo siempre te vas, pero te vienes con placer. Me dijiste no quiero nada, pero quieres todo mujer. Baby, yo te hago soñar, algo más rico que... Yo, chile sunku rasti neapsverta vieta. Labai net. Labai net. Viskas atverta, iš visų pusių. Jei kažką susiras nakčiai. Fuh, na štai. Įtampos truputį aprimo. Fuh, iš tiesų radau pirmąjį lauką neaptvertą. Pirmasis laukas neaptvertas. Šitas aptvertas ir jis eina palei kelią. Ir... Blemba galvoju, okei, pamačiau šitą keliuką ir šalia ten jo vėjos truputį. Galvoju, pats tas pasistatysiu. Tada atėjau iki keliuko pabaigos, žiūriu, bam, visas laukas neaptvertas. Čia kažkieno jau vėžės yra. Na, tai galvoju, truputį užmetu mašiną. Ir čia pasistatysiu palapinę, tai nuo kelio būsiu beveik nematomas. Ir gan rami vieta. Nu, ten girdisi autostrada, bet sąlyginai čil. Ten karvutės. Dulka žemė. Sausa. Bet avietynai kokie visur, žinokit. Pilna. Gali uogienę daryti. Visa eilė. Pilnutėlį. Kas įdomiausia, kad pavyzdžiui, Lietuvoje tai labai greitai paukščių nuvalgo tas savietės gervotė. Jos, sumaišiau gervogės. Labai greit paukščių nuvalgo čia. Ne vienas nenuvalgytas. Va, tu žinais. Prisnokė, pilnai. Matomai, čia paukščiai mesėdžiai. Ne vegetarai. Nieko, aš pasimaitinsiu. Nu ką... Jo, šiandien buvo filmas, visai sėkmingas, su laiminga pabaiga, nors dar tik kelionės pradžia. Visas jau apsitaškęs nuo musyčių, bėlė kaip. Stiklą tai apsivaliau. Bet čia tai limpa labai. Jo, tai patarimas, kas keliausi Čilėje, bikepackeriai ypatingai, kurie planuoja naktis leisti palapinėje, kurie planuoja su automobiliu keliauti, turbūt bus normalus ir mėgos hoteliuose, viešbučiuose ir panašiai, tai čia net nereikia jų perspėti, bet va būtent tiems visiems bikepackeriams, tai turėkit minti, kad
turbūt kaip ir Šiaurės Amerikoje, taip ir Pietų Amerikoje, kiekvienas centimetras yra užsitveriamas. Čia man Viktorija sakė, kad yra dėl to, kad, pavyzdžiui, jeigu nėra koksai sklypas aptvertas, bet koks žmogus ateina, pasistato namą, o paskui jau įrodinė, kas, kam ir kurio. Neužtenka, kad tavo sklypas yra ant tavo vardo ir tu jį palieki atvirą, ne? Čia iš tiesų žmonės, va, būtent nuo nelegalių statybų apsitveria tvoromis savo žemės. Tai šitos žemės reformos, tai iš tiesų labai dar primena laukinius vakarus. Kas pirmesnis, to ir žemė. Tai todėl čia viskas yra aptverta. Tai va, tik tais vienetinį sklypelį neaptverti, o šiaip tas tikrai iššūkis yra susirast, kur miegoti. Tiek su mašina, jeigu palapiniai, tiek ir su dviračiu, jeigu palapiniai. Nesakau, kad neįmanoma rast, tikrai įmanoma, bet tikrai reikės labiau pasukti kiaušus negu Europoje. Europoje tai beveik viskas atvira, miego kur nori, kad ir parke. Nu, tiesą sakant, čia nais parke irgi atviri. Tai gal nėra taip saugu. Man atrodo, jau ta plasmasė pasitiesino. Biški, man atrodo, jau geriau. Dar karščio gaus, gal dar atsitiesins. Jo. Tiek šiandien nuotykiu. Ką, vakarieniai lengvai jaučiu kažką suvalgysiu, nes dar velniškai karšta, iš koks 26 dabar. Tai vakarieniai bus sriubyti ir dar pasipjausysiu paprikėlės. Išsivirsim. Bus super. Nu, va, tuos siubyti į pabaigą. Tai lėksiu man to dabar vlogelį, kad rytoj ryte nereikėtų. Ir pasistengsiu jums atrašyti žinutės, nes labai daug prisikaupė žinučių. Nebuvo nei laiko pasižiūrėti, nei atrašytai. Dabar galva šį vakarą prisėsiu. Tai dabar esu įsikūrę šalia Raumen miestelio laukuose. Nors šiandienos planas buvo tikrai ne Raumen, o buvo Porto Montas. Štai čia nais didelis miestas. Bet iki jo nepavyko dasigauti. Ir mano finalinis taškas, piečiausias šitas. O Higgins miestelis. Tai čia nais apsistosiu, paeksplorinsim. Tada kilsim link pirmojo ugnikalnio, kuris yra štai va čia. Tai dar man iki mano piečiausio taško liko 1397. Tai dar reikės rytoj pasispausti. Bet jau vaizdai turėtų pradėti keistis. Jau dabar keičiasi, tiesą sakant. Tai bet kokiu atveju, ačiū, kad buvot su manim. Ačiū, kad esat. Tikiuosi būsit rytoj. Rytoj new day, new adventure. Čiau, bičiuliai. Yeah, yeah, do that shock.